Daug važinėjant po pelkes su KTM išryškėjo vienas labai didelis KTM oro filtro dėžės trūkumas. Per plyšis va šitose vietose, važiuojant per gilų vandenį, tiesiog po slėgiu iš po rato einantis purvas užpildo oro filtro dėžę, užklijuoja oro filtro apačią, filtras užlampa visiškai, nebepraleidžia oro apačioje, dar be to, jeigu jį patenka vandens, o jį vandens patenka visą laiką, tas vanduo kiaurai, kad ir per suteptą oro filtrą, neša mažas smėlio daleles į karburatoriaus kamerą ir aišku, gadina variklį. Po visokių bandymų užsandarinti oro filtro dėžę, tiesiog paprasčiausia padariau taip. Paėmiau oro filtro rėmelį, paėmiau plonos medžiagos, tokios sandarios visiškai, kuri nepraleidžia vandens, nebijo tepalo. Pagal oro filtro rėmelį iškirpau tokią skylę. Pradiniai medžiagos matmenys panašiai yra 60–80 cm. Paskiau medžiagą vis tiek reikia apkarpyti, kad neliktų tokių laisvų kraštų, kurie trukdytų orui pritekėti oro filtrą. Ir tokius laisvus kraštus dar reikia aš pritvirtinau su vielutėmis prie pusrėmio, kad jie neužkritinėtų iš viršaus. Ir santechninės juostos tokios Tesa, ten pakankamai gero lipnumo juosta, vėliau parodysiu gabaliukais, priklijavau prie oro filtro paėmimo angos. Čia va darbo varginkesnė dalis, kai reikia imti lipnios juostos gabalėlius ir po truputį užklijuoti juos su ta medžiaga aplink oro filtro, aplink oro įėjimo angą. Tai šiek tiek užtrunka. Dar yra būtina padaryti tokias groteles. Grotelės reikalingos tam, kad garantuotai liktų tarpas tarp oro filtro paviršiaus ir tarp medžiagos. Groteles tas padariau iš plastizolių dengto tokio vielinio tinklo pirkau senukose, o jų formą reikia padaryti tokią, kad vienas viršutinis kampas fiksuotųsi ir atsiremtų į akumuliatoriaus dėžutę, o kita pusė atsiremtų į išorinio dangtelio fiksavimo taškus. Ir tada pasilieka toks maždaug centimetro tarpas tarp oro filtro paviršiaus ir medžiagos ir oras gali laisvai pritekėti. Važiuojant varžybose ar ten, aišku, sausose teritorijose, čia to daryti turbūt nereikėtų, nes kažkokia maža dalis galios tikėtina, kad prasiranda. Bet aišku, išloši po kiek laiko važiavimo tuo, kad oro filtras visą laiką lieka švarus. Čia daugiau skirta tokiom, grinai pelkių važinėjimui. Šitose vietose reikia nukarpyti nereikalingus medžiagos kraštus ir laisvus medžiagos kraštus užfiksuoti visur, kur įmanoma, kad palikti normalius tarpus oro pritekėjimui.
Viską tvarkingai padarius, tai išimti ir įdėti oro filtrą neužtrunka praktiškai nei kiek ilgiau negu išimti ir įdėti oro filtrą be medžiagos. Vienintelis šito reikalo toks trūkumėlis yra tas, kad jeigu jau sugebi motociklą įkišti giliau negu 80 cm gylio balas, tai vanduo persipelia ir per viršų, per medžiagos viršutinį kraštą patenka į oro filtro kamerą. Na tada jau nori nenori reikia atidaryti dangtelį ir tiesiog išpilti tą vandenį, nuleidus medžiagą, bet tai užtrunka keleriopai greičiau negu išimti, gręžti ir visą baisiai purviną filtrą. Ir aišku, plaunant motociklą, jeigu po sėdynę pripurški vandens, vanduo patenka viršų, bet tiesiog tai reikia nuimti tada šoninį dangtelį, atleidi medžiagą, tas skystis išbėga, ar tiesiog jį gali arba išvalyti, arba palikti išdžiūti. Tai daug paprasčiau negu ten pelkė atsistojus iki kelių vandenį, žaisti su purvinu filtru, kas kiekvienas 10 minučių. O kai palygini du KTM oro filtrus, kokį pusvalandį pasivažinėjus geram durpinę, tai akivaizdu, kad to neapsaugoto originalaus oro filtro, ten kokia pusė paviršiaus jau būna užlipdyta ten purvu ir jis realiai te dirba kokių 50%, kai šiuo atveju praktiškai oro filtras lieka švarus.